Kriščiūno B gražiai ataka ir greitas išpuolis. Šiauliai ir mėgsta rungtyniauti, žaisti greitą krepšinį. Ir netgi aukštau mėgsta Šiaulių komandoje kiek ir... Alievas, greita ataka, Jonathanas Kiri, dabar taip atrodo, kad gana stato jam už tvaro vandenį, su kviečiu, nepavyksta sužaisti, taigi dar Alievui nepavyksta sėkmingiausias rungtynės. Ir dar vienas taiklus sprendimas, Jonathanas Kiri, varžovus ir kokį metimą pataiko Jonathanas Lee. Ir jeigu pieno žvaigždžių buvo 3 iš 6, dabar jau 3, dabar jau 4 iš 9. Vis tiek. Palaikų kovo dėl atšokos į kamuolį 10. Čia jų. Iš jų komanda Leonavičius į priekį Lee ir graži kontrataka.